Labas vakaras, brangus krepšinio aistruoliai. Tiesioginė transliacija per TV kanale pradedame iš Pasvalio pieno žvaigždės Kauno Žalgiris. Pasvaliečiai, atsiprašau, žaidžia tokį ties perimetrų grįstą žaidimą. Gebena smaginasi. Žvaigždės pagal pataikymo procentus irgi viena paskutinių komandų. Lygoje tiek pagal tritaškius, tiek pagal dvitaškius. Lukas Lekavičius pataiko. Polėjas, kuris tikrai ne toks, kokio buvo tikėtasi. Netgi nepradė rungtynių starto penkete, o iš trijų taškų zonos sudėtyje. Šiame klube tikrai pakybo ant plauko jo likimas komandoje. Neaišku, koks atvažiuos lygėjus prieš Tomsną. Ir štai tokius metimus pataiko Zekas lygėjus tiesiog. Paulius Petrilevičius, Laimonu Kisėliui įmestas kamuolys, po ilgesnės pertraukos. Ateit Kisėliui į pagalbą, uždaryt kairį pusę. Oi, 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 nėra variantų. Dekoratyvinė Tomsną. Vasenbergas, va to reikėjo, kaip gaivaus oro gurkšnykas. Rokas Jokubaitis gražaus, daug prieš daug džiakų lentėlų, galbūt Žalgiris šiandien dar ir televizijos. Oi, čia Ulanova, koks pranašumas, saldainis Lukošiūnui. Ir šis jį išsilūkštė. Čia apsigint šansų nėra, pasyvus buvo Petrilevičius gynyboje, Landilas galėjo, mes drąsiai. Ulanovas pataiko savo firminį. Čia su Kauno Žalgiris. Kita vertus, pažiūrėkime į situaciją turnyro lentelėje. Jeigu Žalgiris yra ryškiai pirmas, tai turnyro lentelėje. Petrilevičiaus užtvaros nesinaudoja. O, Markas! O, va! Labai netikslus. Kai turi tris gynėjus, nieko nelieka. Kai bandyt šaudyti iš toli, Milas taikliai meta iš tolimo nuotolio. Atliks metimą Petrilevičius, kitai prieš Jankūną pataiko Paulius. Artūras Milaknis jam derinys, jis iš toli ir trys taškai. Ko nepataiko pasvalyti? Ta turi šeimininkai, dar vienas to įrodymas. Dalinasi kamuolį Gebenas, galėjo pats užbaigti ataką. Lukošiūnui gali už tiek pat galimų. Vienas žvaigždės toliau, liks su trim laimėjimais. Lastenbergo ir Thompsono atakos pabaiga. Pašiūnas, į kraštą Jokubaičius, šis palieka už nugaros Lasenbergas, suklaidino ir Kleuro Thompsono rankas Jokubaičius ir studija Vilniuje. Kur kolegos, Ignas Grinevičius, Virginijus Šeškus ir broliai Lavrinovičiai dar aptars. Sąrašas su dviženkliu taškų skaičiumi, o Gilanas iš toli pro šalį. Thompsonas, na va, bent mačio pabaigoje bando reabilituotis. O čia Gilano paskutinis bandymas ir gražus. Zako lydėjau stogas, kągi 186-4.